Sveiki, bičiuliai! Gero pavasario jums linki laidos krepšinio savaitė kūrybinė grupė. Šios dienos laidą pradėsime nuo Kauno Žalgirio dvikovos Eurolygoje su Stambulo Anadolu FS ekipa. Kovo 17 dieną žaliai balti bandė nugalėti Eurolygos čempionų titulą ginančią Ergino Tamano treniruojamą Stambulo komandą. Deja, ir antrasis šio sezono bandymas buvo nesėkmingas. Kauniečiai pralaimėjo 71-85. Šios rungtynės buvo išskirtinės Žalgirio kapitonui Pauliui Jankūnui, nes jose 37 metų veteranas atkovojo 2000 kamuolį per savo karjerą Eurolygoje. Pagal šią kategoriją Jankis nenuginčiamas lyderis Eurolygoje. Netrukus papasakosime apie Kauno Žalgirio namų rungtynės su Birarbano SVEL komanda, tačiau dabar keliamės į nacionalinės krepšinio lygos pirmenybes. Čia ir toliau tęsiasi atkrintamosios varžybos, o mes tęsime praėjusioje laidoje pradėtą pasakojimą apie aštuntfinalio seriją tarp Kauno Žalgiris 2 ir Vilniaus Perlas Energija komandų. Šie du klubai kovo 19-ąją Vilniuje sužaidė antrasias serijos 4 pergalių rungtynes, o Kaune trečiasis rungtynės buvo sužaistas kovo 22-ąją. Pradėkime apžvalgą nuo susitikimo Vilniuje. Dvikova vykusi Vilniuje buvo įdomi ir intriguojanti. Nė vienai komandai iki ketvirtojo kėlinio pabaigos nepavyko įgyti apčiuopiamos persvaros. Vis dėlto rungtynių pabaiga geriau sužaidė Kauno Žalgirio Tuprerė iškovojo pergalę 81-72. Serijoje iki 3 pergalių Vytauto Pliaugos auklėdiniai įsiveržė į priekį 2-0. Ir kovo 22-ąją bandė uždaryti seriją ir iškovoti trečią pergalę joje. Apie šias rungtynes papasakosime šios laidos pabaigoje. O dabar keliamės į Lietuvos komandų kovas tarptautiniuose turnyruose. Europos taurės turnyre žaidžiantis Panevėžio Lietkabelis kovo 22-ąją turėjo labai svarbias rungtynes namuose su Andoros Morabank klubu. Priminsime, kad pirmąją komandų tarpusavio dvikovą vykusią Andoroje 5 taškais laimėjo Ispanijos krepšininkai. Lietkabelio pergalės atveju panevėžiečiai jau būtų viena koja įžengę į turnyro atkrintamąsias varžybas. Lietkabelis ne tik pasiekė pergalę 88-75, bet ir atsirevanšavo savo varžovams už pralaimėjimą pirmojo rato rungtynėse. Be to panevėžiečiai šventė 6-ąją pergalę iš eilės namuose Cido arenoje. Pratesti šią seriją Lietkabelis bandys jau kovo 30-ąją paskutinėse reguliaraus sezono namų rungtynėse su Ankaros Turk Telekom komanda. Panevėžiečiai šiuo metu grupėje yra ketvirti, o ketvirtoji vieta garantuoja namų pranašumą atkrintamosiose varžybose. Kauno Žalgirio komandai iki Eurolygos reguliaraus sezono pabaigos liko ne tiek jau ir daug rungtynių. Kovo 23 dieną žalgiriečiai savo namų arenoje žaidė dvikovą su Birarbano SVEL ekipa, su kuria kauniečiai pradėjo šio sezono batalijas. Atnaujinus Eurolygos turnyrinę lentelę ir turnyre nebelikus trim Rusijos komandoms, Žalgiris su Atėnų Paratinaikos komanda rungtynių dieną dalinosi 14-15 pozicijomis. Na o dabar dar kelios foto akimirkos iš rungtynių su SVEL, o ekranuose matote galutinį šių rungtynių rezultatą. Vilniaus ryto krepšininkai nesėkmingai užbaigė pasirodymą FIBA čempionų lygoje. Paskutinėse L grupės rungtynėse kovo 23-ąją, kurios rytų jau nieko nelėmė, Giedriaus Žipėno vadovaujami vilniečiai 81-86 pralaimėjo pirmąją ir vienintelę pergalę L grupėje pasiekusiam Šombatvėjaus Falko klubui. Vilniaus klubas antrojo etapo kovas baigė trečioje vietoje. Į kitą etapą iš L grupės pateko visas 6 rungtynes laimėjęs Tenerifės Lenovo ir 3 mačus laimėję Strasbūro krepšininkai. Vilniaus ekipa FIBA čempionų lygoje rungtyniavo 2 metus iš eilės. Grįžkime prie nacionalinės krepšinio lygos aštuntfinalio serijos tarp Žalgiris 2 ir Perlas Energija komandų. Joje trečiosios rungtynės Kaune vyko kovo 22-ąją. Namuose žaidė kauniečiai ir trečią kartą įveikė vilniečius. Šį kartą rezultatu 77-50. Vytauto Pliaugos auklėtiniai aštuntfinalio seriją laimėjo sausų rezultatu 3-0 ir tiesiausiu įmanomu keliu pateko į 7bet NKL ketvirtfinalį. Nuo šios dienos laidos pabaigoje metas naujienoms iš Kauno Žalgirio fronto. 24 SEC ir Basket News portalai paskelbė, kad Kauno Žalgirį kitą sezoną treniruos
Kazys Maksvytis, treneris iš Lietuvos, pakeis šiuo metu trenerio poste esantį slovėną Jurės Dobcą. Pasak žiniasklaidos, oficialiai apie Kazio Maksvyčio prisijungimą prie Žalgirio komandos bus paskelbta po šio sezono. Šiandieninėje laidoje Krepšinio savaitė viskas. Ačiū visiems, kad buvote kartu ir iki kitų susitikimų.